sveikinimai Žalgiriui su pelnyta pergalė. Apie rungtynes, tai labai paprasta, jeigu tu nori laimėti su Žalgiriu, turi kiekvienas žaidėjas turi sužaisti, na, nebūtinai geriausią savo rungtynę sezono, bet visada virš savo tų vidutinių galimybių ir geriau. O priešininką turi priversti žaisti su jo silpnybėmis, kaip sakom, nukirsti tuos jo stipriasias pusės. Ką šiandien momentais buvo tikrai gerai darėm, bet tas buvo mūsų žaidimas, nebuvo to solidaus pastovumo gynyboje. Sekė geri 3-4-5 momentai ir po to 2 klaidos gynyboje tokios, kur sunkiai paaiškinam. Žalgiris yra to lygio komanda, kuri iš tos visas mūsų klaidas visiškai išnaudojo ir labai aukštų procentų. Tiek. Klausimai? Taip. Taip, žinoma, tai yra svarbus mūsų žmogus puolime. Ir tos greitos pražangos labai mum su pamaišė, aišku. Aišku, pamaišė. Šiandien žaidėjų žaidimas, kad tik Lariu, kad žaidimas neatrodė, vietomis vadovauja komandai, galbūt taip norėtų. Buvo tokie momentai, kur norėjusi to solidesnio. Taip, žaidė po labai aukštą ir agresyvę presiją, bet aukščiausiame lygyje taip yra. Taip, kad na, tu turi sugebėti valdyti komandą, kai esi presinguojamas, kai yra tokia presija duodama ir iš tavo tiesioginio gynėjo ir didelio. Taip. Bet čia nebuvo tik tai jų problema, buvo ir mūsų didelių problema, kurie jų atsidenginėjimas į tuos laisvus plotus buvo per lėtas. O čia buvo truputį momentais mūsų keletą kartų, tai buvo daroma per vėlai ir mes tai su perdavimais vėlavom. Žalgiris visą sezoną žaidžia su aukščiausiai lygio komandos, CSKA, tai yra Marčia, taip toliau, kaip manot, kiek tai yra jų pliusas prieš kitas Lietuvos komandas, kad jie grūdinėsi tokiuose kovose? Nenumato, didžiausiai tai yra jų žaidime yra solidumas. Pas juos neina, nesikartoja klaida, vieną klaidą padaro ir tarkim kitoj, ar atako, ar gynyboje bus vėl ta klaida. Ne, jie automatiškai sureaguoja, ko mes turim pasimokyti patys tą padaryti. Šioms rungtynėms galėtų pasiruošti daugiau laiko negu Žalgiris. Tai neišėjo patiems į naudą? Matot, turim problemų su traumom, tai tas pasiruošimas irgi toksai dabar toksai. Esam tokiam momente sezone, kad tas pasiruošimas ruošimės kai kuriam situacijom gynybai, kai kuriam situacijom puolime, bet ne viskas pavyko, nes nu, tu bandai numatyti, ką priešininkas žais, kartais jie žaidė gerai, tai yra gerai besiginanti komanda, Žalgiris, taip, mūsų lygai, Rosbėros geriausiai besiginanti komanda, taip, kad nu, jie žaidžia pastoviai tame lygyje, tas yra jų ir ta rotacija, didelė presija, jie suranda tos momentus, kada perlaužinė rungtynės. Trečių numerių problema tokia yra, kokia situacija su Šikšiniu sveikata? Nežinau, čia reikia klausti daktaro, nes nu, viskas taip gyvai pratestavo, dar nėra sveikas, taip kad nu, dengiamės tą poziciją, Kačinas tikrai gerai žaidžia toj pozicijoje ir manau ir tikrai žais toj pozicijoje, trečioje ir ketvirtoje, taip kad nu, reikalinga kitų žaidėjų indėlis žymiai didesnis ketvirtoj pozicijoje, ypač Omaris turi pagautos į tą traumą, jį išmušė vėl, buvo pagavęs tą jau treniruočių ritmą, atrodo gerą, vėl dabar tas nesitreniravimas, vėl toksai ne. Žinot, kaip yra su metikais, jie turi būti geroje fizinėje kondicijoje, geram šeipui, bet mes to dabar nėra.